jeigu tarkim būna apšvietimas šonuose, ar iš vienos pusės, ar iš kitos pusės, nu iš dalies labai gražu, bet yra kita, jeigu mes, sakykim, drėkinam kūną su vanta, būna, kad papierus reikia drėkinti ir netyčia užtikš lašą šalto vandens ant lempos, jinai sutrūks. Kai sutrūks, stiklai krenta į apačią, nors ir yra šiokia tokia apsauga. O kai taip, čia gyvenime, jos, nu čia jau reikia specialiai pilti į viršų, kad ją aplieti su vandeniu. Šitai lempa jau yra 5 metai, stovi po šiai dienai, nereikia keisti nieko. Tai vat yra irgi tokie, vat, tokios smulkmenos, bet kiekvienoj pirty yra tų smulkmenų, kiekvienas turi savo, kaip sakant, tų paslapčių, bet laikų bėgantas paslaptis mes perduodam kitiem. Jeigu yra galimybė, įsirengi taip ir pamatysit, tikrai nepasigailėsit.